Gerbiami ponai, ponios, gerbiami svečiai. Man malonu atidaryti šį neeilinį istorinį Lietuvos notariatui labai svarbų renginį. ES notariatų tarybos įgaliojimų perdavimo ceremonija. Ceremonijoje dalyvauja mūsų garbūs svečiai. Evelina Dobrovolska, Lietuvos Respublikos teisingumo ministrė, Gabija Grigaitė Daugirdė, Lietuvos Respublikos teisingumo viceministrė, Irena Hase, Lietuvos Respublikos Seimo Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkė, Lionel Galijas, Tarptautinės notariato sąjungos prezidentas, Peter Stelmačik, 2023 m. ES notariatų tarybos prezidentas. Ceremonijoje taip pat dalyvauja universitetų teisės fakultetų dekanai, Seimo diplomatinių atstovybių atstovai, šių ES šalių notariatų prezidentai, Vokietijos, Liuksemburgo, Čekijos, Graikijos, Latvijos, Nyderlandų ir Slovakijos, taip pat atstovai ir delegacijos iš Prancūzijos, Italijos, Vengrijos, Ispanijos ir Lenkijos. Praeitą gruodį Briuselėje mes paminėjome ES notariatų tarybos veiklos 30-metį. Šiandien šios tarptautinės organizacijos nariais yra 22 ES šalių notariatai, o nariais stebėtojais 7 valstybių notariatai – Juodkalnijos, Šiaurės Makedonijos, Serbijos, Turkijos, Ukrainos, Albanijos ir Moldovos. 2004 metais Lietuva kartu su kitomis 9 šalimis buvo priimta į Europos Sąjungą, o tai atvėrė mums kelią narystę ES notariatų taryboje. Labai simboliška, kad šiais 2024 metais mūsų narystėje kaip tik ir sukako 20 metų. Tai sunkaus mūsų valstybės ir notariato darbo patirties, kaitos, nuolatinio tobulėjimo ir notarų darbo proceso efektyvinimo metai. Narystė ES neabejotinai prisidėjo ir sukūrė tai, kuo mes esame šiandien ir ko mes sieksime rytoj. Šiandien į mus savo video sveikinimu kreipiasi Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Gerbėmieji Lietuvos ir užsienio notarų bendruomenių nariai, ponios ir ponai. Teisė yra sudėtinga sistema. Taip yra dėl plataus reguliavimo, specifinės kalbos, dinamiškumo. Net ir gerai išsilavinusiam žmogui ji nelengvai perprantama. Taigi tam, kad asmuo jaustųsi saugus teisinėje aplinkoje, reikia teisės ekspertų, kurie apgintų teisėtus interesus ir padėtų nepasiklysti tarp besikeičiančių teisės aktų nuostatų. Reikia teisės ekspertų užtikrinančių, kad pasirašomas teisinis dokumentas būtų gerai parengtas, atitiktų įstatymų ir kitų teisės aktų reikalavimus. Būti tokiu teisės ekspertu valstybė patikėjo visų pirmiausia notarams. Todėl esu įsitikinusi, jog būti notaru tai reiškia atlikti vieną svarbiausių profesijų. Klientai iš jūsų biurų paprastai išeina laimingi. Pavyzdžiui, nekilnojamo turto sandorio atveju viena šalis gauna pinigų, o kita namą ar butą. Be abejo, jei notaro funkcijos įgyvendinamos kvalifikuotai ir, kas labai svarbu, laikantis griežtų etikos taisyklių. Pernai sukako lygiai 30 metų, kai Lietuvoje veikia būtent toks kvalifikuotas ir etiškas lotyniškojo tipo notariatas. Nepriklausomas Lietuvos notariatas tapo integralia mūsų teisinės sistemos dalimi bei visateisiu ES notariatų šeimos nariu. Šiandien Lietuvos notarai atverčia dar vieną istorijos ir pasitikėjimo šią profesiją puslapį. Pirmąjį kartą Lietuvos valstybės įgaliotų privačių asmenų asociacija pradeda pirmininkauti dideliai visos Europos teisininkų bendruomeniai, vienijančiai daugiau kaip 45 tūkstančius narių. Sveikinu Jūs su šiuo reikšmingu įvykiu. Naudodamasi progą noriu pasidžiaugti, kad ES notariatų taryba yra pozityvios energijos bei reikalingų pokyčių federacija.
o energija ir patirtis gaunama iš vidurio Europos, taip pat ir iš Lietuvos notarų yra ypač vertinga. Būtent Lietuvos notarai jau ne vieną dešimtmetį metodiškai ir praktiškai padeda įgyvendinti notariato pokyčius Ukrainoje, Moldovoje ir kitose šalyse. Prasidėjus Rusijos agresijai prieš Ukrainą, Lietuvos notarai ėmė telkti tarptautinę paramą bei skirti savąją nuo karo kenčiantiems šios šalies piliečiams, notarų bendruomenės nariams, jų šeimoms. Lietuvos pirmininkavimas šiai organizacijai tebūnie paskata dar glaudesniam dialogui su Europos komisija. Tikiu, ji paskatins plėsti lotyniškojo tipo notariatą, stiprinti notariato vaidmenį visuomenėje, užtikrinti teisinį sandorių saugumą, teisės viršenybę ir pagarbą žmogaus teisėms. Gerbėmieji notarai, socialinis jūsų profesijos naudingumas neabejotinas, ypatingai šiais neramiais laikais, kai ginčai, kuriems notaras turėtų užkirsti kelią, kartais tampa pelningesni už sutarimą. Todėl privalome suvienyti jėgas, saugodami ir tvirtindami mūsų demokratijas, kurių neatsiejama dalis yra lotyniškasis notariatas. Linkiu Jums kuo didžiausios sėkmės, o Lietuvos notarams garbingai pirmininkauti ES notariato tarybai. Dėkoju Seimo pirmininkiai. Sveikinimo žodžiui kviečiu Lietuvos Respublikos teisingumo ministrę Eveliną Dobrovolską. Prašau, gerbiama ministrė. Gerbiami notarai, gerbiami svečiai, spėju, kad labiau gerbiami notarai, nes turbūt kitokių mes svečių čia ir neturime. Džiaugiuosi galėdama Jūs pasveikinti Lietuvos notariatų į neeilinę pirmininkavimo ES notariatų tarybai progą. Šis pirmininkavimas pirmasis nuo Lietuvos notarų rūmų įstojimo į organizaciją. Tačiau tikiu, kad ne paskutinis Lietuvos notariato pasiekimas ir pripažinimas tarptautinėje erdvėje. Tai yra įrodymas, kad Lietuvos notariatas yra profesionalus, ambicingas ir pajėgus lyderiauti, tęsiant 30-metę tarybos misiją rūpintis, kad ES notarų balsas būtų išgirstas, tarnauti ne tik šios profesijos atstovams, bet ir Europos piliečių, verslo ir vyriausybė interesus. Pastaraisiais metais esant sudėtingai situacijai Europoje ir pasaulyje, itin svarbus glaudus bendradarbiavimas ES. Aktyvūs teisėkūriniai procesai ES lemia, kad vis daugiau visuomeninių santykių yra reguliuojama būtent europiniu lygiu. Labai svarbu ir tai, kad kartais dinamiškas reguliavimas kelia ir klausimų. Ir notariatas dažnai yra vienas iš tų subjektų, kuris privalo pasisakyti, net tada, kai yra kreipiamasi dėl prejudicinių klausimų, tam, kad turėtume Europai vienodą aiškinimą tais atvejais, kai nepaisant netgi modelių skirtumų, tai yra aktualu ir pačiai valstybei. Džiaugiuosi, kad tarybos vaidmuo tampa vis ir svarbesniu. Ne tik padeda sekti reguliavimo pasikeitimus, bet neretai ir dalyvauja aktyviai teisėkūroje. Lietuvoje nepaneigiamas mūsų socialinis partneris Lietuvos notariatas dažnai ir pats teikia pasiūlymus dėl reguliavimo tam, kad mes iš tikrųjų galėtume atliepti europinės tendencijas. Iškelti Lietuvos pirmininkavimo prioritetai yra neabejotinai Lietuvos prioritetai ir ES prioritetai. Teisės viršenybės valstybėse užtikrinimas lieka kertiniu atskaitos tašku, kai mes turime takoskyrą, ką galvoja atskiros valstybės narės arba vyriausybės. Stiprus notariatas tai modernus, šiuolaikinės visuomenės poreikius atliepintis notariatas. Lietuvoje nuolat augantis nuotolinio notarinių veiksmų skaičius, moderni e-notaro sistemos priemonė, vadinamoji karuselė, suteikia galimybę klientų patekti pas notarą greičiau negu įprastai, skatina technologijų taikymą notariato srityje ir tai padidina notariato veiksmų prieinamumą. Norėčiau pasidalinti ir savo įžvalgomis kaip ministrė. Turėjom daug pokalbių su Lietuvos notariatu. Kaip notariatas gali atliepti informacinių technologijų raidą, kokią įtaką tai turi Lietuvos notariatui arba kitose valstybėse. Neretai politinių lygmenių, ne tik Lietuvoje turim diskusiją, ar IT sistemos nepakeis notariato,
Ar tai negali būti alternatyva? Man atrodo, Lietuvos notariato pavyzdys yra labai sektinas, kuris įrodo, kad IT sistemos papildo ir aktualizuoja notariato veiklą, o ne ją pakeičia. Taip pat notariatai ir notarai yra viena esminių grandžių, padedančių užtikrinti tinkamą sankcijų Rusijai taikymą. Pasinaudodama progą noriu padėkoti ne tik Lietuvos notariatui, bet jums visiems, atstovaujančius skirtingus notariatus, kad jūsų dėka, jūsų skaidrumo, ryžtingumo ir drąsos dėka mes užtikrinam, kad sankcijos veikia vienodai Europos Sąjungoje, nepaisant skirtumų. Gerbiamas Mariau, gerbiami valdybos nariai, linkiu sėkmingų metų, įdomių ir taip pat proveržio, lyderiaujant ir aktualizuojant notariatą. Ačiū Jums. Ačiū ministrei. Sveikinimo žodžiui kviečiu Lietuvos Respublikos Teisės ir Teisėtvarkos komiteto pirmininkę Ireną Hasę. Prašau, gerbiama pirmininkė. Gerbimieji Lietuvos notarai, notariato atstovai, gerbiamasis daktarė Petar Stemačik, gerbiamasis Lietuvos notarų rūmų prezidentė Mariaus Stračkaitė, garbus svečiai. Kaip jau šiandien buvo minėta, kad 2004 metais, gegužės 1 dieną Lietuvos Respublikai įstojus į Europos Sąjungą, Lietuvos notariatas tais pačiais metais, tą patį mėnesį, Atėnuose vykusioje Europos Sąjungoje notariato konferencijos generalinėje asamblėjoje iškilmingai priimtas į Europos Sąjungos notariatų tarybą. Kiekvienais metais teisė teikti Europos Sąjungos notariatų tarybai prezidento kandidatūrą rotacijos principų yra suteikiama vis kitai nariai. 2024 metai tai metai, kai Lietuva pirmą kartą per 20 narystės ES notariatų taryboje metų perims pirmininkavimą šiai organizacijai. Tai yra svarbu ne tik Lietuvos notariatams, bet ir pačiai Lietuvai. Šis svarbus įvykis ne tik pabrėžia mūsų šalies notariato stiprumą ir profesionalumą, bet ir įpareigoja kurti Europos notariato ateitį. Per ateinančius metus Lietuva taps esminiu veiksniu Europos notariatų darbe, prisidedant prie Europos notariato raidos ir įsipareigojant užtikrinti geresnės sąlygas ES piliečių teisiniam gyvenimui, teisinių paslaugų prieinamumui ir vartotojų apsaugai. Lietuvos notariatų vaidmuo ir patirtis bei jų reikšmė gali būti puikus pavyzdys suinteresuotų valstybių įstatymų leidėjams daugiau pasitikėti notarų darbo kokybę, efektyvumu, o svarbiausia patikimumu. Šis iškilmingas įvykis reprezentuoja ne tik Lietuvos notariato pasiekimus, bet ir viso Europos notariato bendradarbiavimo stiprinimą. Tikiuosi, kad šis laikotarpis bus pilnas bendradarbiavimo, idėjų dalymosi ir Europos notariatui būdingos solidarumo dvasios. Šilti sveikinimai Jums, gerbiamas Lietuvos notarų rūmų prezidentė Mariau Stračkaitė ir visam Lietuvos notariato kolektyvui. Linkiu sėkmės ir šilto bendradarbiavimo su ES notariato bendruomenė. Gražaus visiems renginių. Dėkoju pirmininkė. Man labai malonu pakviesti sveikinimo žodžiui specialiai į šį renginį atvykusi Tarptautinės notariato sąjungos prezidentą Lionel Galies. Prašau, prezidentė.
Madame la ministre. Pone Teisingumo ministrė, pone Teisingumo viceministrė, pone KNUE pirmininkė, gerbiami svečiai, ponios ir ponai pirmininkai, gerbiami kolegos. Tarptautinės notariato sąjungos vardu Jūs sveikinu su šiais naujaisiais metais ir mano linkėjimai pirmiausia Jums, ponia Mariau Stračkaitė, pirmininkaujant KNUE. Mano linkėjimai skrieja Jūsų biuro linkme, taip pat ir sveikinu naują generalinį sekretorių, kuris greitai užims savo rolę ir su kuriuo mūsų kolegė Elena Bevilacqua galės bendradarbiauti. Taip pat sveikinu ir Jūs, pirmininkė Stelmačikai, gerbiamas Pėteri, už visą darbą, kurį atlikote per 23 metus ir tikrai linkėjimai visos mūsų sąjungos vardu. Man labai svarbus yra ryšiai tarp KNUE ir mūsų organizacijos, nes mes galime daug nuveikti kartu. Praėjusį mėnesį Briuselyje mes šventėme 30-ąjį KNUE jubiliejų. Tai buvo proga man prisiminti ir pabrėžti, kad KNUE mūsų nuomonė yra labai svarbi organizacija, užtikrinant mūsų veiklą Europoje. Mes papildome vieną kitą, mūsų organizacijos papildo vieną kitą, todėl turime dirbti kartu. Dabar, kuomet mes pabrėžėme kryptį, kurią norime eiti, norėčiau paminėti 2 dalykus, kurie galėtų būti mūsų bendro darbo sritis. Šios 2 temos yra iš vienos pusės pavojai kylantis mūsų profesijai, bet taip pat ir galimybės. Bet dirbdami kartu, pasitikėdami savimi, galime užtikrinti, kad mūsų notaro profesija papildytų teisės sistemą. Svarbu pasitikėti savimi, aiškiai nubrėžti tikslus ir atsispirti pavojams. Tai yra labai svarbu, užtikrinant bendradarbiavimą. Pirmoji tema, kurią norėjau paminėti, ir ponas Stračkaitis jau ją paminėjo, tai dejudirizacija. Na, tai galbūt ne visiškai suprantamas žodis, ypač tose šalyse, kur notarai yra teismų sistemos dalis, turint omeny tas funkcijas, kurias jie atlieka. Tai yra toks judėjimas, į kurį reikėtų atsižvelgti. Daug valstybių nori palengvinti teismų darbą, perdodant neginčinis bylas. Ir šios kompetencijos, šie įgaliojimai gali būti perduoti notarams. Mūsų kaip statusas, kaip valstybės tarnautojų, tai, kad mes bendradarbiaujame glaudžiai su teisėjais, gali mus paversti, taip sakant, kabutėse, draugiškais teisėjais, kuomet mes galime spręsti įvairias bylas. Pavyzdžiui, skyrybas bendrų sutarimų arba neginčinį paveldėjimo bylas. Na, dėl šios priežasties aš paprašiau mūsų sąjungos Europos reikalų komiteto įvardinti tos atvejus, kuomet tokie įgaliojimai buvo sėkmingai perduoti. Aš dėkoju poniai Valentinai Rubertelį, kuri atliko tikrai didelį darbą ir daug padirbėjo su skyrybų klausimu. Mes matome, kad įvairūs priimti sprendimai buvo sėkmingi. Norėdami užtikrinti tokį judėjimą, tokia kryptimi, labai svarbu išvengti situacijų, kuomet teisėjai į mus žvelgs kaip į konkurentus. Suprantu, kad gali kilti įvairiausių abejonių, turint omeny, kad mūsų profesija yra labai glaudžiai susijusi su teismų darbu. Labai svarbu išvengti bet kokių nesusipratimų
o ir atsižvelgti į tas galimybės, kurios mums kyla. Labai svarbu kalbėti apie tai, ko tikisi teisėjai ir valdžios institucijos. Tokiu būdu mes galime palengvinti teismų darbą, kurie yra labai apkrauti. Taigi mes turime jiems padėti. Dėl šios priežasties Brazilijoje praėjusiu metu lapkričio mėnesį aš kartu su Tarptautinės teisėjų sąjungos generaliniu sekretoriumi Giacomo Oberto pasirašėm bendradarbiavimo susitarimą, užtikrinant, kad mes dirbtume visi tą pačią kryptimį. Šio susitarimo tekstas buvo išplatintas ir tokiu būdu mes turime parodyti, kad notarai yra pasirengę atliepti tos lūkesčius, kurių turi kitos institucijos, užtikrinant bendrai interesą. Antra tema, kur mes galime dirbti kartu 24 metais, tai yra paveldėjimo klausimas. Labai svarbu įvardinti, ko jau dabar pasiekėme, turint omeny, kad jau 10 metų kaip galioja ES reglamentas šio klausimu. Šis tekstas suvienodino, harmonizavo įvairias sąlygas, kurios yra taikomos ES. Bet jeigu norime dar šiuos rezultatus pagerinti, turime ES institucijoms pasakyti, įvardinti, kas neveikia ar kas veikia prastai. Čia notarai yra tikrai ekspertai šio klausimu, nes jie jau 10 metų taiko šį teisės aktą. Ir mūsų balsas tikrai turi būti išgirstas. Čia kalbame apie tą universalę kompetenciją, turint omeny, kuomet kalbame apie ne ES priklausančias šalis. Aš nepastebėjau jokių sunkumų, kuomet kalbame apie veldėjimą, taikant konkrečios ES valstybės narės teisę. Tačiau tokia situacija tampa daug sudėtingesnė, kuomet pradedame kalbėti apie šalis, kurios taiko bendrosios teisės, common law teisės sistemą. Ten kartais yra sunku atsakyti į tokius labai paprastus klausimus, kas yra paveldėtojai, kokia turto dalis jiems priklauso. Čia jau net nekalbėkime apie įvairius abipusiškumo principus su šiomis šalimis. Labai svarbu Europos komisijai įvardinti šios sunkumus ir tai yra proga pabrėžti mūsų kontinentinės teisės privalumus, lyginant su bendraja teisė, common law, kadangi tokiais atvejais tokios situacijos nėra lengvai sprendžiamos. Dar kartą turėtume nebijoti pabrėžti mūsų europietiško identiteto ir kontinentinės teisės naudos. Mes turime pasinaudoti visų tuo ir nebijoti apibrėžti. Aš esu įsitikinęs, kad kontinentinė teisė ir notariatas yra labai svarbus ir remiasi konkrečiomis vertybėmis. Jas reikėtų labai aiškiai vardinti. Visų pirma, prevencija. Tai yra mūsų profesijos esmė. Antra, apsauga tiek asmenų, tiek jų teisių. Trečia, taikinimas, užtikrinant, kad teisiniai ir socialiniai ryšiai būtų taikus. Tai bus labai naudinga, kalbant apie platesnės diskusijas, kurio metu dalyvaus tiek kontinentinės, tiek common law teisės atstovai. Mūsų vicepirmininkas Jens Bormann dirba su įvairiais sudėtingais klausimais, su Pasaulio banku, su EBPO ir ten dalyvauja įvairiose darbo grupėse. Pabaigai, ponė Stračkaitė, norėčiau Jūs dar kartą pasveikinti ir pabrėžti, kad mūsų organizacijos dirba tojais pačiais tikslais. Dėkoju už Jūsų malonų priėmimą šiuose rūmuose, tarp šių sienų, tarp šių salių.
matome, kad mes nieko nepamiršome, niekas neprarasta ir tikrai galime atstatyti viską, jeigu žinosime, koks mūsų yra tikslas. Ačiū. Dėkoju, prezidente. Kviečiu į tribūną ES notariatų tarybos 2023 metų prezidentą Petę Stelmačik. Gerbiama teisingumo ministrė, gerbiama teisingumo viceministrė, gerbiama Seimo Teisės reikalų komiteto pirmininkė, gerbiamoji Seimo Teisės reikalų komiteto biuro vadovė, gerbiamas garbės konsulė, gerbiamoji ponia Rubio del Barrio, gerbiamasis prezidentė Tračkaitė, gerbiamas Mariau, gerbiamasis prezidentė Galies, gerbiamasis Lionelį, gerbiami prezidentai, brangus kolegos ir draugai, gerbiami svečiai. Man didelė garbė būti čia ir tikiuosi, kad naujieji metai jums prasidėjo puikiai. Beveik prieš metus susirinkome Berlyne, kur iš savo brangaus draugo Gianpaolo Markos oficialiau perėmiau prezidento įgaliojimus. Po įdomių ir turiningų metų, kurie prabėgo akimirksniu, dabar man tenka garbė padaryti tą patį ir perduoti įgaliojimus kitam brangiam draugui Marijui Stračkaičiui. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti mūsų naująjį prezidentą Marijų Stračkaitį ir visą Lietuvos notariatą su nuostabiu renginiu, kuris prasidėjo vakar ir tęsiasi šiandien. Ačiū, kad organizavote mūsų šventę ir priėmėte mus čia, jūsų gražiame Vilniaus mieste. Kaip kadenciją baigiantis prezidentas, taip pat norėčiau išreikšti didžiausią padėką už praėjusių metų bendrą pirmininkavimą kartu su Latvijos notarų rūmais. Tai yra ilgametės Latvijos ir Vokietijos notarų rūmų draugystės simbolis. Gerbiamasis Janė, labai vertinu pasitikėjimą, kurį jūs ir jūsų kolegos Latvijai parodėte Vokietijos federaliniams notarų rūmams ir man asmeniškai, paskirdami mane savo kandidatu praeitais metais. Labai jums ačiū. Be to, noriu padėkoti savo kolegoms valdybos nariams. Vertinu mūsų produktyvų ir konstruktyvų keitimąsi nuomonėmis ir tikrai džiaugiuosi darbu su jumis. Ačiū, kad saugiai vedėte mūsų organizaciją per ne visada seklius praėjusių metų vandenis. Apžvelgdamas praėjusius metus, norėčiau trumpai pakalbėti apie dvi teisėkūros sritis, kurios buvo ypač svarbios KNUE pernai metais. Pirmiausia, tai naujoji iniciatyva dėl skaitmeninės bendrovių teisės atnaujinimo, antroji strėvos kovos su pinigų plovimu teisės aktų rinkinys. Praėjus 4 metams po pirmosios skaitmeninių priemonių direktyvos Europos komisija pristatė naują iniciatyvą dėl skaitmeninės įmonių teisės atnaujinimo. Dar 2019 metais visoje Europos Sąjungoje buvo sudaryta galimybė nuotoliniu būdu steigti ribotos atsakomybės bendroves, teikti dokumentus atitinkamiems registrams ir registruoti įmonių filialus. Dabar naujajame pasiūlyme numatomas kitas Europos bendrovių teisės skaitmeninimo etapas. Skaitmeninių priemonių išplėtimas ir taikymas ne tik ribotos atsakomybės bendrovėms, bet ir ūkinėms bendrijoms.
Taip pat yra siekiama greitinti, spartinti keitimąsi dokumentais ir informaciją per BRIS sistemą, didiegiant ES bendrovės pažymėjimą. Ir tai yra žinoma, kuris būtų pripažįstamas visoje ES ir galiausia siekiama suteikti skaitmeninį ES įgaliojimą, kuris palengvins tarpvalstybinį verslą. Tai palengvins verslininkų ir įmonių gyvenimą, o taip pat ir piliečių gyvenimą. Vienas iš svarbiausių iniciatyvos elementų – tarpvalstybinis įmonių duomenų pripažinimas. Žinoma, pripažinimas reiškia pasitikėjimą, o pasitikėjimui reikia teisingų, patikimų ir tikslių įmonių duomenų. Todėl komisija ragina teismus, administracinės institucijas arba notarus vykdyti viešą prevencinę kontrolę. Toks požiūris yra teisingas dėl kelių priežasčių. Pirma, valstybės pareigūnai, notarai yra atsakingi už viešųjų interesų apsaugą. Tuo jie skiriasi nuo kitų teisės specialistų, kurie dėl savo vaidmens demokratinėje visuomenėje privalo veikti geriausiais klientų interesais ir užtikrinti geriausius klientų interesus, bet nebūtinai užtikrinti viešuosius interesus. Tačiau norint, kad viešasis registras veiktų, reikia, kad būtų užtikrinti būtent viešieji interesai. Antra, nustačius viešai įvesties kontrolę padidės bendrovės duomenų patikimumas ir teisingumas. Toks didesnis skaidrumas ir didesnis bendrovių informacijos patikimumas savo ruožtu prisidės prie tarpvalstybinių bendrovių teisės sandorių saugumo ir spartos. Todėl viešosios įvesties kontrolė galiausiai sustiprins bendrąją rinką. Trečia, viešosios įvesties kontrolė yra pagrindinis elementas padedantis užkirsti kelią piktnaudžiavimui bendrovių teisę ir kitai neteisėtai veiklai, pavyzdžiui, pinigų plovimui, terorizmo finansavimui ir sankcijų vengimui. Būtent pinigų plovimo klausimas jau priartina mane prie antrosios svarbios praėjusių metų teisėkūros srities, su kuria mes dirbome, tai yra kova su pinigų plovimu. Praeitie notarai pasirodė esą patikimi sąjungininkai kovojant su pinigų plovimu ir terorizmo finansavimu. Esu įsitikinęs, kad Europos notariatas ir toliau prisidės prie veiksmingos kovos su pinigų plovimu. Žinome, kad tai labai svarbi kova, ypač karo metu. Apskaičiuota, kad kasmet išplaunama nuo 715 milijardo iki 1,87 trilijonų eurų. Tai apytikriai sudaro nuo 2 iki 5% metinio pasaulio BVP. Todėl svarbu, kad budriai kovotume su šia sudėtinga, plačiai paplitusią ir daugialypę neteisėtą veiką. Todėl Europos komisijos iniciatyva sugriežtinti kovos su pinigų plovimu taisyklės yra laiku ir sveikintina. Kita vertus, turime pripažinti, kad mūsų ištekliai nėra begaliniai. Turime juos naudoti kuo geriau ir veiksmingiau. Todėl, atsižvelgdami į daugelio Europos vadovų tarybos narių nuomonę, mes turime ne tik sudėti varneles, bet ir sutelkti dėmesį į riziką pagrįsti požiūrį.
Na ir per trišalės diskusijas būtent mes ir laikėmės riziką pagrįsto požiūrio, kalbėdami apie kovą su pinigų plovimu. Tačiau nenoriu žvelgti tik atgal. Noriu žvelgti ir į ateitį. Šiandien minime svarbią datą, perdodame įgaliojimus savo kolegoms ir draugams iš Lietuvos, o visų pirma, jums, mielas Mariau. Lietuvos notarų rūmai ir Bundesnotarkammer sieja ilgametę draugystę ir kolegiškumas. Prieš 32 metus įsigaliojo Lietuvos Respublikos notariato įstatymas. Nuo to laiko tarp Lietuvos ir Vokietijos notarų vyksta intensyvūs ir produktyvūs tarpusavio ryšiai. Būtent Vokietijos notariatas, konkrečiai ponas Hansas Dieteris Lochnersas ir šiandien čia dalyvaujantis ponas Richardas Bokas galėjo pasiūlyti savo paramą įgyvendinant lotyniškojo notariato principus Lietuvoje. Per pastaruosius 32 metus Lietuvos notariatas daug pasiekė. Galiu paminėti tik keletą pasiekimų. Jums, gerbiamas Mariau, pirmininkaujant Lietuvos notarų rūmai, pavyzdžiui, ėmėsi skaitmenizacijos ir įrodė, kad yra skaitmeninės srities lyderiai. Nuo 2021 metų Liepos 1 dienos daugelį notarinių veiksmų galima atlikti nuotoliniu būdu. Ir taip padidinamas notarų prieinamumas, patogumas, jų veiklos patogumas ir tęstinumas. Perkeldami notarinius autentiškus dokumentus į skaitmeninę erdvę, mūsų Lietuvos kolegos siekia išlaikyti teisinį tikrumą. Ir tai yra antrasis mūsų darbo ramstis. Pateiksiu Jums porą pavyzdžių. Lietuvos notarų rūmai sukūrė platformą e-notaras, kad užtikrintų saugią infrastruktūrą. Be to, Lietuvos įstatymai numato diskrecijos teisę atsisakyti atlikti nuotolinį autentiškumo nustatymą, siekiant apsaugoti teisėtus dalyvio interesus. Tai rodo, kad sėkmingas persikėlimas į skaitmeninį pasaulį yra įmanomas, neaukojant teisinio užtikrintumo. Esu įsitikinęs, kad neatsitiktinai, gerbiamas Mariau, pasirinkote skaitmeninimą kaip vieną iš savo pirmininkavimo prioritetų. Šiems metams. Nekantriai laukiu jūsų kaip KNUE prezidento idėjų ir indėlio ne tik skaitmeninimo srityje, bet ir kitose jūsų pirmininkavimo prioritetų srityse. Tiek kalbant apie notaro profesijos stiprinimą, tiek apie paramą mūsų kaimynams, ukrainiečiams. Ir šie jūsų tikslai yra tinkamai pasirinkti tikslai. Tad linkiu Jums ir Jūsų komandai visokeriopos sėkmės, mielas Mariau. Esu įsitikinęs, kad šie metai bus sėkmingi Jums ir Lietuvos notariatui, taip pat ir KNUE apskritai. O jei kada nors prireiktų paramos ar patarimo, aš mielai Jums padėsiu. Dar kartą sveikinu Jūs, mielas Mariau, ir žodį perduodu Jums. Ponios ir ponai, gerbiami svečiai, gerbiami notarai. Savo baigiamą žodį pradėsiu iš 5 amžių istorijos perspektyvos. Esame visos Lietuvos žmonių pastangomis atkurtuose Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmuose. 16 amžiaus viduryje iš čia stovėjusio originalaus pastato valdęs paskutinysis Jogailaičių dinastijos Lietuvos didysis kunigaikštis ir Lenkijos karalius Žygimantas Augustas 1551 metais nurodė parengti svarbiausio valstybės dokumento statuto naują redakciją. Šiam 15 metų vykusiam darbui mūsų dienų žodžiais statuto parengimo darbo grupiai
vadovavo vienos garsiausių Lietuvos didikų giminių atstovas Nikolajus Radvilas Juodasis. Darbe dalyvavo garsiausi tuo meto bažnytinės, kanonų, krašto, miesto ir romėnų teisės žinovai. Galiausiai 1566 m. kovo 11 d. antrasis Lietuvos statutas įsigaliojo. Kodėl apie tai kalbu? Todėl, kad būtent šiame statute įteisintas Žemės teismo raštininkas privalėjo vesti Žemės teismo knygas, daryti juose įrašus ir jų išrašus. Į Žemės teismo knygas buvo įrašomi ne tik teismų tardymai, bylų eigos, liudytojų parodymai ir teismų sprendimai, bet ir įvairiausi dokumentai bei aktai. Tarp tų aktų asmenų ar grupių privilegijos, testamentai, pirkimo ir pardavimo mainų, užstatymo sutartis, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės raštai, pranešimai, inventoriai, turto ir žemės ribų aprašymai, dovanojimo įrašai, globos priėmimo ir perdavimo aktai ir dar gausybė kitų dokumentų. Kitaip tariant, Žemės teismo raštininkas vykdė notaro pareigas. Taigi 1566 antro Lietuvos statuto priėmimo metus galima laikyti ir Lietuvos notariato kaip teisinės institucijos susikūrimo metais. Todėl šiuos rūmus kaip notariato profesijai svarbę vietą ir norėdami parodyti mūsų profesijos istorinės šaknis, pasirinkome šios dienos iškilmingam renginiui. Pradėdamas eiti ES notariatų tarybos prezidento 1 metų kadenciją, norėčiau už nuveiktus darbus padėkoti šias pareigas man perduodančiam brangiam kolegai iš Vokietijos daktarui Peteriui Stelmačikui, bei jo vadovaujamai KNUE bei Vokietijos federalinių notarų rūmų komandoms, bei visiems kolegoms notarams iš KNUE šalių narių, aktyviai dalyvavusių organizacijos bei gausių darbo grupių veikloje. Gerbėmieji kolegos, visų jūsų nuveikti darbai leidžia mums, Lietuvos pirmininkavimo komandai, žengti jau gerai pramintų keliu. Ačiū Jums labai. Aš perimu man patikėtą ES notariatų tarybos vairą ir žinau, kad pirmininkauti nebus lengva. Viena vertus, KNUE vadovas turi kalbėti vienu balsu, tačiau turi gerbti kiekvieno notariato nacionalinės ypatybės ir savitumą. Atstovauti daugiau nei 45 000 Europos notarų sudėtinga užduotis ir didelė atsakomybė. Šių metų KNUE vadovybės komanda ES notariatų tarybos 2024 metų viceprezidentė, Liuksemburgo notarų rūmų prezidentė Martin Šefer, kiti valdybos nariai, Čekijos notarų rūmų pirmininkas Radim Neubauer, Italijos notariato atstovas notaras Mateo Galjonė, Portugalijos notarų rūmų viceprezidentė Francisca Castro, Prancūzijos aukštosios notariato tarybos antroji viceprezidentė Laurence Legil ir Lenkijos notarų rūmų viceprezidentas Tomas Škot. Vokietijos notariatas valdybos darbe dalyvaus garbės notariato pirmininkavusio KNUE 2023 metais status. Pirmininkavimo metu man talkins ir KNUE biuras Briuselyje ir Lietuvos notarų rūmų administracija. Taigi visi kartu stengsimės užtikrinti mūsų solidžios tarybos veiklos tęstinumą, drauge akcentuodami ir šio pirmininkavimo prioritetus, kuriuos kaip pirmininkas šiuo metu galiu priminti. Pirmiausia, tai notaro profesijos stiprinimas. Lietuva yra viena iš valstybių, kurios įstatymų leidėjai notarams nuolat suteikia naujas funkcijas ir atsakomybės sritis. Valstybė vertina notaro atliekamo darbo kokybę, patikimumą, greitį ir efektyvumą. Tiems notariatams, kurie turi mažai funkcijų ir gali perimti jas iš kitų institucijų, dalindamiesi patirti ir palaikydami, padėkime tas funkcijas gauti. Tiems notariatams, kuriems pakanka turimų funkcijų, padėkime jas išlaikyti.
Antrasis pirmininkavimo prioritetas – notarų paslaugų skaitmeninimas. Tęsdamas ankstesnės kadencijos KNUE prezidento darbus, didelį dėmesį skirsiu skaitmeniniai darbotvarkiai. Mūsų šalies notariatas yra tikrai nemažai pažengęs šioje srityje. Esame sukūrę informacinę sistemą e-notaras, turime visas integracinės sąsajas su valstybės registrais, beveik visus notarinius veiksmus galime atlikti nuotoliniu būdu. Kaip ir nekartą esu minėjęs, nepaisant spartaus skaitmeninių technologijų vystymos ir procesų perkelimo į skaitmeninę erdvę, svarbu, kad išliktų notaro profesionalo užtikrinančio teisinį tikrumą vaidmuo. Kitas prioritetas – pagalba Ukrainai. Mes neturime pavargti remti Ukrainos tiek reformuojant notariatą, jį skaitmenizuojant, tiek ir padėdami tiems notarams ir jų šeimoms, kurie nukentėjo nuo karo. Planuojame rugsėjo 13 dieną organizuoti Vilniuje konferenciją skirtą Ukrainos temai. Šiais pirmininkavimo metais tęsime tradiciją beveik kiekvieną mėnesį susitikti valdybos posėdžiuose ir aptarti einamosios organizacijos klausimus. Kovą, birželį ir gruodį šauksime visų notariatų narių generalinės asamblėjas. Jau dabar organizuojame Vilniuje birželio 12 dieną vyksiančią plenarinę generalinę asamblėją, kurioje iškilmingai priimsime naujus narius stebėtojus – Albanijos ir Moldovos notariatus, bei pasirašysime bendradarbiavimo sutartį su Sakartvelo notariatu, o jei kovo mėnesį KNUE generalinė asamblėja pritartų, tai Sakartvelo notariatas taip pat būtų priimtas nariu stebėtojų. Rugsėjo 13 dieną taip pat Vilniuje, kaip minėjau, vyks Lietuvos pirmininkavimo konferencija skirta Ukrainos notariatui palaikyti, kurioje pasidalinsime notariato profesijos vystymosi ir stiprinimo patirtimi, aptarsime tolimesnio bendradarbiavimo kryptis su Ukraina, kitomis narėmis stebėtomis ir valstybėmis KNUE partnerėmis. Bendradarbiaudami su KNUE komanda tikimės pasiekti užsibrėžtų rezultatų. Linkime tolesnės sėkmės darbo grupėms, kurios gilinasi į atskiras temas, rengiamus naujus ir tobulinamus jau galiojančius ES teisių aktų pakeitimus. Jų darbas yra labai reikšmingas. Svarbus kiekvienos darbo grupės ir kiekvieno notariato įdirbis ir patirtis. Laukiame į komandą įsiliejant ir naujo generalinio sekretoriaus, kurio kandidatūrą nesenai patvirtino generalinė asamblėja. Ačiū visiems dalyvavusiems šių metų ES notariatų tarybos įgaliojimų perdavimo ceremonijoje. Linkiu visiems geros naujo etapo pradžios ir malonaus buvimo Lietuvos sostinėje Vilniuje. Ačiū uždėmesi.